Labą dieną. Baigėsi vyriausybės posėdis, pradedame spaudos konferenciją. Joje premjerė trumpai apie priimtus sprendimus ir jų esmę. Prašau, premjerė. Taip, tai aš gal trumpai pakomentuosiu keletą tokių svarbesnių sprendimų. Tai vyriausybė sutarė ir pateikė Seimui su prašymu svarstyti ypatingos skubos tvarką pasiūlymą mokėti papildomą išmoką 100 eurų 75 ar daugiau metų sulaukusiems asmenims. Už pasiskiepijimą arba pirmą kartą, tai yra na, pirma serija, taip sakykime, pirmo antro skiepo, arba už pasiskiepijimą trečia vadinamąją boosterio doze. Ir tai nėra naujas klausimas, nors čia kai kurie kolegos Seime yra paskelbę, kad jie gal sugalvojo šitą idėją ir sugalvojo net ir pinigus turbūt, bet viskas yra gerokai paprasčiau. Tikrai idėja dėl skatinimo skiepytis, na, ji turbūt sklandė ir viešose diskusijose, ir mes esame nekartą apie tai vyriausybėje diskutavę, bet didžiausia problema tokio sprendimo buvo pirmiausia moralinė tų žmonių atžvilgių, kurie padarė teisingą sprendimą, niekieno ten finansiškai bent jau neskatinti, turbūt gal paskatinti vaikų ar medikų, bet finansiškai neskatinti. Ir tokių žmonių, bet kurioje amžiaus grupėje yra dauguma, skaitant ir šitas amžiaus grupės, kurios yra pačios jautriausios, nes dėja ten yra na, blogiausi mirtingumo rodikliai ir 2/3 iš tų mirčių, kurias turime, būtent dėja turime šitoje amžiaus grupėje. Tai dabar, kai nuo rugsėjo mėnesio yra pradėtas skiepijimas trečiaja doze ir pirmiausia pradėti skiepyti vyriausio amžiaus žmonės, kadangi atlikti mūsų medikų tyrimai parodė, kad tos amžiaus grupėse antikūnų sumažėjimas yra stebimas ir todėl trečia dozė yra rekomenduojama. Dabar yra rastas sprendimas, kuris leidžia na, įvertinti ir tuos žmonės, kurie anksčiau padarė teisingą sprendimą ir prezumuojame, kad ir toliau darys teisingus sprendimus, tai yra pasirinks trečią dozę ir todėl turės teisę į kompensaciją, o tie žmonės, kurie dar yra iš vis nepasiskiepiję, jam tiesiog ta kompensacija būtų išmokama už sprendimą, už padarytą sprendimą pasiskiepyti. Šitą amžiaus grupė pasirinkta dėl dviejų priežasčių. Pirmiausia, dėl to, kad, kaip ir minėjau, mirtingumo rodikliai akivaizdžiai yra toje grupėje patys blogiausiai, rizika susirgti ir numirti pati didžiausia, o pasiskiepijimo procentas šitose grupėse yra, ypatingai grupėje 80+, yra ženkliai blogesnis negu kitose suaugusių žmonių amžiaus grupėse. Tai šitas siūlymas yra teikiamas, yra prašoma Seimo svarstyti ypatingos skubos tvarka, kadangi nors įstatymas numato galiojimą atgal tam tikrą, tai yra bus kompensacijos skirtos visiems žmonėms, kurie tą sprendimą priėmė ir pasiskiepijo nuo rugsėjo 1 dienos, o tiems žmonėms, kurie skiepėsi trečią dozę, bet kada nuo tada, kai pradėjome skiepyti trečią dozę jau vyriausio amžiaus žmonės. Bet kadangi tenka atsigirsti, kad kažkas atideda sprendimą skiepytis, nes laukia kompensacijos, tai galiu pasakyti, kad ta kompensacija bus skirta Seimui priėmus įstatymą, ar jūs pasiskiepysite šiandien, ar būsite pasiskiepiję vakar. Bet tam, kad na, šitų abejonių nebūtų, tai prašome, kad Seimas svarstytų šitą įstatymą ypatingos skubos tvarką. Kitas turbūt svarbus sprendimas, kuris irgi nėra kažkokia didelė naujiena, nes apie tai irgi esame diskutavę ir tokį pasiūlymą vyriausybė taip pat teikia Seimui dėl to, kad profilaktinis testavimas, kuris šiuo metu yra apmokamas mokesčių mokėtojų pinigais įvairių profesijų žmonėms, įvairių veiklų žmonėms, būtų apmokamas mokesčių mokėtojų pinigais nuo gruodžio 1 dienos tik tuo atveju, jeigu žmogus negali skiepytis dėl medicininių priežasčių arba jeigu susiklostytų tokia šiuo metu neprognozuojama padėtis, kad valstybė negalėtų užtikrinti reikiamo vakcinų kiekio. Tokiu būdu tai, kas na, esamomis turbūt aplinkybėmis kainuoja mokesčių mokėtojams apie 14 milijonų eurų ir gali būti pateisinama tuomet, kuomet nėra alternatyvių pandemijos valdymo priemonių, tai yra vakcinų. Dabar, kai vakcinos yra prieinamos absoliučiai visiems ir absoliučiai visur, tikrai yra sunkiai paaiškinamos ir pateisinamos, dėl tos priežasties yra siūloma numatyti, kad nuo gruodžio 1, jeigu Seimas priimtų šitą įstatymą, vėlgi suteikiant pakankamai laiko visiems dar nepasiskiepiusiam pasiskiepyti, profilaktinis testavimas, jeigu jis būtų privalomas, būtų apmokamas taip, kaip ir bet kokia kita profilaktika pagal užkrečiamų ligų įstatymą. Tai yra darbuotojo arba darbdavio lėšomis pagal tai, kaip yra įmonėse sutarta.
Ačiū premjerė. Ar bus klausimų? Sveiki premjerė, Goda Balinauskaitė, LRT Panorama. Tai dar klausimas kita tema. Kai vyriausybė ir Seimas pritars dėl dujų ir elektros kainų augimo išdėstymo, ar įstatymo teks būtinai laikytis visoms savivaldybėms, ar jos galės pasirinkti pačios nukirpti kainų augimą ir išdėstyti jį per kažkiek tai laiko ar nedaryti to? Šitus sprendimus priima energetikos reguliatorius ir dėl galimybių energetikos reguliatoriui spręsti klausimus tokiu būdu, tai yra su kainų šuolio išdėstymu. Įstatymų projektams vyriausybė sprendimą priims kitą trečiadienį, kadangi dabar dar tebevyksta konsultacija su rinka, kuri baigsis penktadienį. Todėl šiandien vyriausybė to sprendimo nepriėmė. Energetikos ministras esant reikalui galės pakomentuoti plačiau, bet šitą sprendimą vyriausybė priims po rinkos konsultacijų, kurioms skyrė laiką iki penktadienio, kadangi yra pastebėjimų iš rinkos, daugiau galbūt dėl liberalizacijos antrojo etapo pabaigos, ne dėl kitų pozicijų, bet tam, kad būtų procedūros tinkamai išlaikytos, tai šitą sprendimą ir priimsim ir galėsim detaliau pakomentuoti kitą savaitę, bet turbūt galės ir šiandien energetikos ministras jums pakomentuoti. Klausimą, Joana Koliava, TV3 žinios. Ar turite planų, kaip išspręsti darbuotojų trūkumą Lietuvoje problemą ir ar pritarėte, kad reikėtų trumpinti nedarbo išmokų terminą? Manau, kad čia yra viena iš tokių didesnių iliuzijų, kad nedarbo išmokų mokėjimas yra ta priežastis, dėl kurios žmonės nesirenka dirbti. Šiaip realybė yra visiškai kitokia. Iš daugiau nei 200 tūkstančių žmonių, kurie yra registruoti užimtumo tarnyboje, kokias nors pašalpas gauna apie 40%. Vadinasi, likusi dalis žmonių tenai yra registruoti dėl kitų priežasčių. Paprastai kalbant, tai žmonių kalba reiškia, kad veikiausiai žmonės turi pragyvenimo šaltinį kažkokį galbūt susijusi su nedeklaruota veikla, šešėlinė veikla, kuri nėra registruota ir nėra mokami mokesčiai, bet registracija užimtumo tarnyboje suteikia galimybę gauti sveikatos draudimą. Kitas buvo dar sprendimas praėjusiais metais mokėti tam tikras išmokas, kurios taip pat paskatino dalį žmonių, kurie niekada nebuvo registruoti užimtumo tarnyboje, ateiti ir susiregistruoti būtent dėl tų išmokų. Tai įsivaizdavimas, kad nedarbo išmokų mokėjimo tvarkos pakeitimai galėtų kažkokiu tai būdu paskatinti žmonės eiti į tas darbo vietas, kurias siūlo darbdaviai. Žinoma, jeigu nebūtų nedarbo draudimo iš viso, tai žmonės tiesiog neturėtų kitos išeities. Bet kita vertus, tai būtų ir gana nelogiška, todėl kad žmonės moka nedarbo draudimo įmokas būtent tam, kad susikloščių situaciją, kai neturi darbo, ar yra atleisti iš darbo, ar net ir patys išėjo iš darbo, galėtų gauti nedarbo draudimo išmokas. Tai aš šitą siūlymą vertinu skeptiškai, juoba, kad didžioji dalis žmonių, kurie registruoti darbo užimtumo tarnyboje ir atsisako siūlomo darbo, tikrai nebūna tie, kurie gauna nedarbo draudimo išmokas. Tam reikėtų ieškoti kitų sprendimų, tų sprendimų ieškom. Užimtumo tarnybos veiklos tam tikrus pokyčius socialinės apsaugos ir darbo ministerija yra pasiruošusi, manau, kad galės kažkada artimu metu pristatyti. Darbo jėgos trūksta. Natūralu, bet čia yra toks, netoks paprastas klausimas, todėl kad, matot, labai dažnai mes diskutuojame Lietuvoje apie našumą ir darbdaviai labai mėgsta sakyti, kad našumas Lietuvoje yra žemas, bet vis dėlto reikia žiūrėti tiesą į akis. Darbo valandų skaičiumi Lietuva tikrai nėra Europos Sąjungos lentelės pabaigoje, vadinasi, žmonės Lietuvoje dirba daug. Tai klausimas yra kitas. Ar yra pakankami įrankiai, technologijos ir procesai, kad žmonės per tą savo darbo laiką sukurtų daugiau produkto. Tai akivaizdu, kad ir investicijų stokoja ir stokojo ypatingai per tą laikotarpį, kuris buvo neapibrėžtas ir čia yra dalis atsakymo, nes galima pasamdyti 3 žmonės su kastuvu ir galima pasamdyti vieną su ekskavatorium. Tiesa, tam reikia pirkti ekskavatorių, tai va tokia turbūt ir yra pasirinkimo kaina. Tai vyriausybė yra pasirengusi ir vakar diskutavom apie tai su verslo taryba ieškoti racionalių sprendimų, bet tikrai tai nebus tokie sprendimai, kurie leis palaikyti žemą darbo užmokesčio lygį, tiesiog todėl, kad kažkam nesinori investuoti į technologijas. Labadiena, premjerė, Ramūnas Jakubauskas, BNS naujienų agentūra. Kodėl iš užkrečiamų lygų įstatymo projekto buvo išimti privalomi skiepai tam tikriems darbuotojams? Na, todėl, kad pačiame projekte nebuvo aiškiai apibrėžta, apie kokius darbuotojus kalbam.
Ir čia matyti yra keletas klausimų, į kuriuos reikia savo atsakyti. Ar tai yra darbo organizavimo tam tikri klausimai, dėl kurių yra pasiūlymų taip pat ir iš darbdavių, kurie norėtų turėti galimybę tokį reikalavimą nustatyti dėl savo darbo organizavimo taisyklių. Tai akivaizdu, kad įstatymo projektas tokios situacijos neatlieptų. Ir pačios formuluotės, kurios buvo projekte pasiūlytos, jos būtų turbūt įvairiai interpretuojamos ir mažiausiai čia reikėtų įvairaus interpretavimo. Dėl to buvo sutarimas, kad tą klausimą reikia apsvarstyti, ar tai turėtų būti vis dėlto darbo kodekso sudėtinė dalis, kuri numato tam tikrą darbo organizavimo tvarką ir darbdavio teises organizuojant darbą. Tada tai būtų kito įstatymo keitimas ir aišku kita procedūra truputėlį kaip darbo kodekso. Jeigu vis dėlto būtų nutarta, kad šitame įstatyme galėtų tokios nuostatos atsirasti pagristai, dėl ko Teisingumo ministerija turėjo savo abejonių ir manau, kad tos abejonės yra pagristos, tai tuomet prie to klausimo mes galėtumėm sugrįžti prie šito įstatymo keitimo, bet manau, kad pirmiausia reikia įvertinti, ar nereikėtų dėl to keisti darbo kodekso. Ir labai gali būti, kad reikia tai ir daryti. Gabrielius Grubinskas, Lietuvos radijas, dėl 100 eurų išmokos, aš kaip suprantu, ji būtų mokama po pirmojo skiepo arba po trečio, aišku, to pastiprinama, bet ar nekyla tokio atveju rizika, kad žmogus ateis dėl tų pinigų, pasiskiepys vieną kartą ir liks paskiepytas tik iš dalies? Ne, po pirmos programos, taip galėčiau pasakyti, ne po pirmo skiepo, o po pirmo pilno pasiskiepimo. Tai kadangi praktiškai visos vakcinos, kuriomis dabar yra skiepijama, yra vakcinos, kurios yra 2 dozių vakcinos, tai būtent išmoka būtų jau sumokama po pasiskiepimo antra doze. Tiesiog yra 2 epizodai, jeigu galima sakyti, iš kurių vienas yra iš 2 dalių, o jau tas antras, tai yra 3 dozė, sustiprinančioji dozė yra iš 1 dalies. Tai čia turime mintį, kad jeigu tai yra pirmą kartą skiepimasis, tai pilnas. Jeigu kalbam apie boosterį vadinamai, tai yra tada tas vienas skiepas boosterį. Na ir paskutinį klausimą. Aš tada ministrus palieku jums. Aš kviečiu sveikatos apsaugos ministrą. Labą dieną. Tai aš matyt gal mėginsiu gal tik tai, o šiek tiek dar dėl užkrečiamų ligų įstatymo, tai gal tik tai keletą dar aspektų, kurių galbūt premjerė nepaminėjo arba kurius domėjotės. Tai iš tikrųjų vien tik tai patiem testam apie 19 milijonų eurų būtų per metus. Bet mes dar turime įsivertinti, kad tam dar yra ir žmonių darbas, ir visa infrastruktūra, ir sistema, nuo kurios ir kaštų, sakykime, irgi atliepti yra labai sunku. Ir na, valstybė yra tikrai pasirūpinusi kiekvieno žmogaus vakcina. Ir testavimas jis yra tik tai tokia papildoma priemonė mažinti rizikom. Tačiau ji nesprendžia klausimo iš esmės. Ir dabar šiuo metu, kai valstybė turi vakcinų visiems, tai yra tikrai yra klausimas tų kaštų pasidalinimo. Tai aš prie šito klausimo daugiau kažką, nebent jūs kažką dar norėsit paklausti. Aš dar turiu keletą kitų naujienų, taip pat susijusių su seniorų vakcinavimu. Tai priminsiu tik tai, kad yra mokami šeimos gydytojam priedai už kiekvieną pirmą skiepą ir tai yra 5 eurai. Tai vėliau mes būtent skatindami seniorų skiepijimą buvo numatyta, kad 75 plus grupės atveju, kaip sako, už konsultaciją ir pasiskiepusi žmogų yra 15 eurų. Na, o dabar organizuosime tokią 1 mėnesio akciją maždaug iki lapkričio vidurio, kada bus skatinama dar papildomai, būtent tą mėnesį po 30 eurų už pasiskiepijusi seniorą, už suteiktą jam konsultaciją. Tam jau visose savivaldybėse be išimties yra organizuotos mobilios grupės. Tai reiškia, jeigu šeimos gydytojas kalbasi su savo pacientais, jeigu yra pasakoma, kad taip, aš sutinku skiepytis, tokie sąrašai yra perduodami
atitinkamai mobiliai grupiai ir jinai pagal sąrašą apvažiuoja šitos žmonės ir juos paskiepija. Savo ruoštų taip pat jau yra užtikrinta jau visoje Lietuvoje, jau kiekvienas šeimos gydytojas, jeigu yra tokių mažų, sakykime, taškų, kurie dar neturi ką skiepyti, bet jeigu tik tai jau nori, visiems vakcinos yra paruoštos, tai reiškia yra galimybė skiepytis ir pas šeimos gydytoją. Reiškia ir į namus važiavimas, ir galima pas šeimos gydytoją. Taip pat noriu pasakyti, kad yra numatyta, kad ir būtent jeigu darbo dienomis mobilių grupė, kada vyksta skiepyti, jie yra 12,49 euro yra, sakykime, įkainis, tai poilsio ir švenčių dienomis mes jį dvigubiname iki 24 su daugiau eurų, kad taip pat paskatinti būtent ir atlyginti tą darbą. Be viso to yra ruošiamas mūsų sprendimas, pagal kurį skatinsim savivaldybės, kurios pasieks 90 ir daugiau procentų senjorų skiepijimą 75 ir vyresnių amžiaus grupėje ir atitinkamai apdovanosim po 3 geriausiais savivaldybės, kurios greičiausiai, bet ne vėliau kaip iki gruodžio 1-os pasieks 90 ar atitinkamai 98 procentų rezultatą ir tada atitinkamai skirsime atitinkamo dydžio premijas, būtent perduosime pinigus savivaldybei, bet kad tie pinigai būtų skirti būtent tom komandom, kurios bus prisidėjusios prie tokio rezultato pasiekimo. Tai tokia dar iš mano pusės papildoma su senjorais naujiena. Tai prašau, jeigu turėtumėt dar kažką paklausti. Sveiki, Indrė Jurčenkaitė iš 15 minučių. Ministre, kokia jūsų pozicija dėl tų 100 eurų senjorams kaip paskatos, nes anksčiau tos aiškios pozicijos neišsakėte, minėjote, jog tai diskutuotinas klausimas. Ir kiek realu, kad iš tų 80 tūkstančių vyresnių žmonių sužinoja apie šią priemonę pasiskiepys? Tai kaip ir esu minėjęs, ta priemonė buvo tarp tų, kur yra diskutuotina, tai ta diskusija ir įvyko. Įvyko ši diskusija šiandien ministrų kabinete, tai įvertinę pandeminę situaciją ir tai, kad nepaisant, kaip ir premjerė minėjo, kaip ir mano kolegė ir minėjo, dar matyt paminės, na tikrai tai nėra tas sprendimas, kurį labai yra patogu priimti. Ta prasme, jisai turi daug va, tų visokių diskusinių elementų ir, sakykime, ateities klausimų, tačiau šiandien miršta žmonės. Ta prasme, ir tiesiog tie skaičiai, visos tos priemonės, kurias darėme iki šiol, skatindami, net ir šeimos gydytojai jau dirba ne vieną mėnesį skatindami senjorus, bet dėja irgi tas rezultatas kol kas dar nėra toks, kokio mes norėtumėm, tai tiesiog išnaudosim ir šitą priemonę. Ir šiandien kabinetas tai sutarė bendru sutarimu. Pandemijos valdymo metu nebūna tokių gerų sprendimų, ta prasme, yra sprendimai, kurie konkrečiu metu kažką sprendžia. Ministrė, ar ketinate atsižvelgti į Europos vaistų agentūros sprendimą dėl Pfizer vakcinos naudojimo trečiai tai pastiprinančiai dozei vyresniems negu 18 metų žmonėms ir kada būtų galima tikėtis to rato praplėtimo? Taip, tai teisingai šiuo metu Lietuvoje veikianti ta pastiprinančiosios dozės sistema yra labiau ta pati su Jungtinio Amerikos valstijos, su kažkokiais nedideliais skirtumais. Šiuo metu mūsų atitinkama darbo grupė, žmonės specialistai, kuriems tai priklauso, vertina informaciją, kuri yra pateikta iš Europos vaistų agentūros. O vėliau šituo klausimu bus taip pat pasikonsultuota su nepriklausomu ekspertų taryba prie vyriausybės, kaip mes ir visą laiką šitais klausimais tai darome, ir tada atitinkamai priimsime sprendimus, bet taip tikrai atsižvelgsime. Sveiki, ministrė, dar apie testavimą. Ar nepasiskiepija medikai ir mokytojai irgi patys turės susimokėti už testus? Tai šiuo atveju nėra jokių išimčių, įstatymas jisai veikia. Yra tik tai išimtis, kaip minėjau, gali būti medicininės priežastis.
Ministrė, dėl privalomo skiepimosi, kodėl vis tik skiepai nėra privalomi, nors apie tai buvo labai daug kalbėta? Tai kaip ir premjerė informavo, būtent šiandien diskusijos metu aptariant projektą buvo pastebėjimų tiek iš teisininkų, tiek iš kitų dalyvavusių kolegų, kad dar reikėtų įsivertinti, ar tai neturėtų būti ir darbo kodekso klausimas. Taip kad šita matyti diskusija tęsis toliau įvertinus teisinius aspektus. Sveiki, ministrė, dėl tos apmokėjimo, pavadinkim, prizų tų savivaldybėms. Gal galite išplėsti, kas tai būtų, kokios sumos, apie ką kalbam konkrečiai? Gerai, gal dar nesu pasirašęs dar atitinkamo dokumento, bet, sakykime, planas yra, kad jeigu savivaldybė iki gruodžio pirmos dienos pasiekė rezultatą ir paskiepijo savivaldybėje 90% 75 plus grupės asmenų tokį rezultatą pasiekė, tai tos trys savivaldybės, kurios pirmosios pasieks šitą rezultatą, jom bus skiriamos piniginio dydžio premijos tam, kad jie konkretiem žmonėm galėtų išmokėti iki 30% vidutinio darbo užmokesčio dydžio premijas ar priedus, kaip čia apdovanojimą tokį. Jeigu savivaldybė pasiektų 98%, tai tada iki 50%. Kurios savivaldybės jau dabar pasiekusios tokį taip, lygį, kaip turime, kaip jomis... turime jau Neringą, yra vienintelė Neringa, taip ir nuo, sakykime, tos jau sprendimo mano įforminimo, taip galime pasidžiaugti ir Neringa bus pavyzdys kitoms savivaldybėms, taip ir joms ir Neringos savivaldybei bus išmokėtas atitinkamas piniginis apdovanojimas. Tas išmokas medikams, aš gerai neišgirdau, galbūt galėtumėt patikslinti, ten 30 eurų išmoka bus skiriama šeimos gydytojui, kuris paskatins skiepytis seniorą, taip? Taip. Ir nuo kada šita akcija, iki kada bus? Jinai truks vieną mėnesį nuo tos tvarkos, kurią aš pasirašysiu, ją pasirašysiu šį ketvirtadienį arba penktadienį, tai čia maždaug turime minti iki lapkričio vidurio, tai aš vat... Taip labai negaliu sukonkretinti, bet pats principas vieno mėnesio akcija, kuris įsigalios artimiausiu metu. O skaičiavot jau, kiek tam galėtų prireikti lėšų ir iš kokių pinigų bus skiriami pinigai? Oi, tai mes lėšas būtent pandemijos valdymui, COVID priedam ir vakcinavimui, testavimui ir visiems kitiem dalykam jau buvome numatę. Čia yra, kaip sako, tam papildomų lėšų. Nereikės ieškoti. Na, sunku pasakyti, kiek čia gali prisireikti. Matysime, kai turėsime jau konkrečius skaičius, apie tai informuosime, bet noriu pasakyti, kad tiek COVID priedam, tiek jau šeimos gydytojams jau tie priedai ir tie mokestis papildomas 5 eurų, kur buvo ir iki šiol ir 15, tai kiekvieną mėnesį yra skaičiuojame tuos milijonais. O kiek savivaldybėms numatyta skirti, koks tas vadinamasis prizinis fondas? Tai jo nėra baigtinio, va čia yra asmenės, mes nežinom, kokia bus savivaldybė. Norime, kad būtų sąžiningai, ta prasme, tai reiškia savivaldybė, kuri pasieks tokį rezultatą, ji pateiks mums darbuotojų sąrašą, kurie buvo šitam procese, ir jie galės dar taip pat rekomenduoti, kam kokį procentą reikėtų duoti, mes tada jį susiderinsime ir tada atitinkamai reiškia, nėra fiksuoto skaičiaus, bus paskatinimas, kaip sako, nepriklausomai nuo savivaldybės dydžio, nepriklausomai nuo esamo darbuotojo darbo užmokesčio, nes bus skiriamas priedas pagal vidutinį darbo užmokestį. Ačiū ministrui, kviečiu socialinės apsaugos ir darbo ministrė. Ačiū. Tikiuosi, dar jai liko klausimų. Labadiena. Daug jau buvo pasakyta apie siūlymą įstatymo projekto, kurį šiandieną pristačiau vyriausybės posėdyje.
Tai gal tik tai trumpai dar kartą apie tą tikslinę grupę ir tikslinius žmonės, kuriems ir kodėl būtent ta grupė buvo pasirinkta dėl 100 eurų išmokos. Tai statistika rodo, kad tai yra grupė, kuri turi dvigubai didesnę riziką numirti nuo COVID-19 ligos negu kitos amžiaus grupės. Taip pat apie 80 tūkstančių asmenų šioje amžiaus grupėje vis dar nėra vakcinuoti arba nėra persirgę, neturi jokio imuniteto. Tokių žmonių yra virš 270 tūkstančių. Tai įstatyme yra numatyta, kad žmonės, kurie priims sprendimą pasiskiepyti pirmąją ir antrąją vakcinos dozę iki lapkričio 30 dienos arba tie žmonės, kurie priims sprendimą vakcinuotis trečiąją papildomą vakcinos dozę pagal ekspertų rekomendacijas iki kovo mėnesio 30 dienos, gaus šią 100 eurų išmoką. Išmoka bus galima gauti tik tai vieną kartą, ši išmoka nebus įskaičiuota į pajamas, skaičiuojant kitas socialinės išmokas žmonėms. Įstatymo projektą prašysime svarstyti ypatingos skubos tvarka, jo įsigaliojimas būtų spalio 18 diena, tačiau labiausiai šiandien noriu akcentuoti tai, kad jeigu žmonės, kurie ruošiasi priimti sprendimą vakcinuotis, turėdami, na, bent jau materialinę šią paskatą, nepriimtų sprendimo atidėlioti to skiepo iki įstatymo įsigaliojimo, nes jis bus taikomas ir atgal. Tai yra ir tie žmonės pagal įstatymo raidę, kurie jau yra vakcinavęsi nuo rugsėjo mėnesio pradžios, jie patektų į to 100 eurų papildomos išmokos gavėjų ratą. Tai visai nesvarbu, ar jūs pasiskiepijote šiandien, ar pasiskiepysite po spalio 18 dienos, vis tiek šią išmoką gausite. Tai kviečiu neatidėlioti šio sprendimo. Ar bus klausimų? Sveiki, ministrė. Aš dėl darbuotojų trūkumo Lietuvoje problemos. Kokius jūs matote šios problemos sprendimus? Dalis ekonomistų sako, kad reikėtų trumpinti nedarbo išmokų terminą, kuris dabar yra 9 mėnesiai. Tai kokia jūsų nuomonė? Na, šiuo metu mes rengiame užimtumo tarnybos reformos gairės, kurias pristatysime. Ir man atrodo, kad nedarbo draudimo apimtis nėra galbūt tas raktas arba tas kelias, kuris staiga padėtų surasti daugiau darbuotojų. Todėl, kad užimtumo tarnybos duomenimis iš visų registruotų nedirbančių asmenų, kurių yra virš 200 tūkstančių, 40% tik tai gauna nedarbo draudimo išmoką, 10% gauna kažkokią tai socialinę išmoką, visi kiti negauna jokios kitos valstybės išmokos, bet jiems yra garantuotas nemokamas sveikatos draudimas. Tai tie žmonės turbūt didžiąją dalimi neturi paskatos realios rasti darbą ir mūsų įsitikinimo užimtumo tarnyba šiaip turėtų labiausiai dirbti su tai žmonėmis, kurie yra motivuoti rasti kitą darbą, o nedarbo draudimą gaunantis asmenis. Manau, kad yra tie žmonės, kurie galėtų ir norėtų ieškoti kitos galimybės, nes jie nesenai iki 9 mėnesių yra praradę savo darbo vietą. Tai jiems galima ir siūlyti kitą darbo vietą, ir siūlyti persikvalifikavimą. Jie paprastai būna neilgai dar registruoti, sąlyginai neilgai registruoti užimtumo tarnyboje, kur kas sudėtingesnis dalykas yra su ilgalaikiais bedarbiais, kur turbūt tikrai yra efektyvu, kai pačios savivaldybės ilgalaikių bedarbių pilotiniuose projektuose dalyvauja ir taiko atvejo vadybą tiem žmonėm. Procesas nors trunka ilgiau, bet visgi darbo vietas žmonės susiranda. Tai aš manau, kad nedarbo draudimo trumpinimo kelias neatsakytų iš esmės į darbo vietų užpildymo klausimą. Taip greitai, kaip norėtų galbūt kai kurie siūlytojai. Sveiki. Dar grįžtant prie to 100 eurų išmokos, kiek tam iš viso numatoma yra lėšų ir per kiek laiko nuo skiepo žmogus galėtų tą išmoką gauti? Tai iš viso, jeigu yra apie 270 su viršum tūkstančių tokių žmonių, tai biudžeto poreikis būtų virš 27 milijonų eurų, jeigu pasiskiepytų visi. Bet aišku, mokėjimai bus atliekami pagal faktą. Tai galutinė suma, kokia pasinaudos šią paskatą mūsų pagyvenę žmonės, matysis tik tai tada, kada jau baigsis tas terminas.
Principas išmokėjimo bus toks, kad jeigu pasiskiepija žmogus, kuris bet kokią sodros išmoką ar pensiją gaudavo į savo sąskaitą, tai gaus 100 eurų išmoką sekantį mėnesį. Po to, kai arba dviem vakcinom bus vakcinuotas, arba ta trečiaja palaikomąja doze, tarkim, kovo mėnesį, tai balandžio mėnesį jau jisai gaus išmoką į savo sąskaitą. Jeigu negaudavo arba gaudavo grynaisiais pinigais pensija, būdavo jam išnešiojama į namus, tai vėliausias terminas iki balandžio 30 dienos, kada tas žmogus galėtų gauti savo išmoką. Sveiki, ministrė, Lukas Paškevičius, LNK žinios. Dėl minimalios algos 88 eurais siūlot ją kelti, didinti ar ne, kiek tas pokytis būtų reikšmingas? Na, aš manau, kad būtų labai reikšmingas, todėl, kad tai yra vienas iš didžiausių kėlimų minimalios mėnesinės algos. Ir darbuotojai tikrai su profesinėmis sąjungomis, kiek derintas šitas projektas buvo, tai tikrai palaiko šitą augimą. Taip pat ir Finansų ministerija bei Lietuvos bankas, kad Lietuvos ekonomikos augimas kaip ir yra pakankamas ir mes galėtumėm kaip valstybė sau leisti minimalią algą kelti sparčiai. Tai tikrai bus ženklus padidinimas. Dėkoju ministrei. Na ir kviečiu ministrą Dainių Kreivį apie naujus įstatymų projektus. Kaip ir žadėjome, reaguodami į susidariusią situaciją tarptautinėse dujų ir elektros rinkose, parengėm įstatymo pataisas, kurių pagrindinis tikslas suvaldyti prognozuojimų kainų kilimą ir sumažinti jų įtaką mūsų žmonėms, mūsų vartotojams. Tam yra parengtos trijų įstatymų pataisos, tai gamtinių dujų įstatymo pataisos, elektros energetikos įstatymo pataisos ir energetikos išteklių rinkos įstatymo pataisos, tai pirmiausia dėl elektros, tai įstatymo pakeitimai, kaip ir minėta, leis reguliuotojui padidėjusią kainą išdėstyti per ilgesnį laiką. Tas yra bus taikoma visuomeniniam tiekėjui, o ne iš karto, sakykime, įstatyti kainą tą pačią minutę mūsų visiems vartotojams. Taip pat antras dalykas, dėl kurio buvo svarstama šiandien pasitarime, tai yra pusmečių pratesti terminą dėl antrojo liberalizacijos etapo pratesimo, kuomet vartotojai turėtų pasirinkti tiekėją. Tai reiškia, kad visuomeninis tiekimas tokiems nepasirinkusiems gyventojams bus stabdytas ne sausio pirmą dieną, o liepos pirmą. Kokia priežastis šito, tai pirmiausia, kad šiai dienai iš 750 yra pasirinkę tiekėję tik tai 250 tūkstančių ir matome, kad kylant įtampoms visuomenė dėl kainų kilimo, o taip pat didžiulis putelių kokliukas gali sudaryti metų galiai ir nepasitenkinimas, o kaip žinia, visuomeniniam vartotojo, visuomeniam tiekėjui kainos bus dar 25% aukštesnis negu nustato reguliatorius, tai tikrai galėtų būti sausio pradžioje didžiulis žmonių nepasitenkinimas ir todėl bandydami reaguoti į šitą situaciją, atidedame, būtent netidame, o pratėsime terminą, kada galės bus visuomeninis tiekimas be to papildomo ankainio. Tai taip pat noriu pasakyti, kad galutinis terminas nėra keičiamas, 23 metų pradžia, tai yra galutinis pirmos liberalizacijos arba ir trečiojo etapo pabaiga. Dėl dujų rinkos yra pakeitimai tokie, kad kaip ir minėta, vėlgi kainų kilimo staigus pakilimas yra išdėstamas 5 metam. Reguliatorius spręs apie lubas, praeitą kartą esu minėjęs, kad reguliatorių indikacija yra, kad tai bus apie 30% lubos. Tiksliau pasakys jisai pats, ar šiek tiek daugiau, ar kaip, nes tas yra nustatoma atsižvelgiant taip pat ir kitas dedamasias. Taip pat įstatymų yra sudarytos sąlygos šilumos gamintojams įsigyti dujų ne biržiniais sandoriais, nes dabar virš 50% dujų reikia įsigyti
biržoje, kas užkerta kelią lankstesniam dujų sutarčių sudarimui ir ilgesnio kontrakto galimybei, kurioje galėtų būti išlygintas dujų kainos. Tai manome, kad šitos visos pataisos padės, kaip minėta, suvaldyti kainų kilimą ir palengvins naštą energetinių išteklių vartojimo mūsų gyventojams šiais metais. Tai tiek. Ministra, tai jums klausimas toks pats kaip ir premjerai, kai vyriausybė ir Seimas pritars įstatymo pataisoms, ar jo būtinai reikės laikytis visoms savivaldybėms, ar jos galės vis tik pačios pasirinkti nukirpti kainų augimą ir išdėstyti jį per kažkiek laiko arba to nedaryti? Tai mes turbūt turime atskirti gamtinės dujas, turime atskirti elektrą ir atskirti šildymą. Tai kuomet mes kalbame apie šildymą, taip, tai savivaldybės pačios turės spręsti, ką daryti su šildymo kainomis, kai šiai dienai, pavyzdžiui, Vilnius kartu su Igničiu, su reguliatoriumi sėdi ir sprendžia, kaip tas kainas, kaip išdėstyti. Tai toks būtų atsakymas. 2018-2019 metais elektra, dujos, šildymas kainavo, kiek dabar kainuos, bet tada nereikėjo jokių papildomų mokėjimų išdėstymų. Kodėl dabar būtinai to reikia? Tai pirmiausia, kalbant apie dujas, tai dujų kainos viršis labai stipriai 18 metų ir nėra net ką lyginti. Vakar dienos kaina biržoje 4 ar 5 kartus viršijo iki covidinį lygį, tai 117 beveik buvo eurų, tai tikrai labai didelė kaina. Kuomet kalbant apie elektrą, tai mes tą kainą turbūt ir reguliatorius atinkamai fiksuos tokio lygio, kad kuomet kaina bus tikrai aukšta, kai ji bus aukštesnė negu atitinkamai prieš tai buvusios metus, tada ta amortizacija įsijungs. Ir ką galima šiandien pasakyti, kad nebūtinai reguliuotojo kaina, kurią jis numato nustatyti, kitais metam bus žemesnė negu žmonės yra pasirinkę dabartiniam liberalizavimo etape. Nes ypatingai tie, kurie pasirinko iki to kainų pakilimo, jų kainos gali būti netgi geresnės. Sveiki, ministrė. Kai kurie ekspertai sako, kad na, mes nežinom, kada tos kainos dar labiau galbūt kils, gal kitais metais, gal dar kitais metais. Ir kad tiesiog išdėstant tą augimą per ilgesnį laiką, mes tiesiog atidedam staigų kainų augimą gyventojams. Ir tas gali vis tiek kažkada ateiti. Tai kaip jūs tai vertinat? Tai pirmiausia, reikia kalbėti apie priežastis, kurios paskatino ypatingai dujų augimą. Tai greitai atsigaunančios rinkos, staigus gamybos pakilimas pareikalavo žymiai daugiau energetinių išteklių, kurių gamyba buvo sumenkusi. Dėl to mes gavom tokį didžiulę paklausą ir kainų šuolį. Iš tos pusės Gazpromas teikia mažiau dujų Europai. Tai dvi priegininės priežastis, kurios sukėlė šitą infliaciją energetinių išteklių. Ir šiai dienai turime ir komisijos prognozės, ir įmonių prognozės, ir ateities sandorius, kurie aiškiai rodo, kad balandžio mėnesį kaina stabilizuojasi ir važiuoja žemyn gan stipriai. Matau, klausimų nebėra. Dėkoju ministrui. Ačiū žurnalistams. Ačiū. Geros dienos.